Sveiki visi, malonu, kad susirinkote į lituanistikos atradimus ir šiandien man labai malonu pristatyti Virginiją Kulvinskaitę. Ji yra daktarė mokslų, bet šį kartą šnekės ne tiek, kiek mokslo daktarė, kiek rašytoja, literatūros kritikė, tyrėja, labiau iš asmeninio tokio patirties, iš asmeninės sąsajos su literatūra. Taip, aš esu Virginija Kulvinskaitė, rašytoja, literatūros kritikė, kažkada taip pat buvau ir jaunoji tyrėja, dabar labiau jau literatūros praktiką užsiiminėju. Ir mano paskaita vadinsis Atviravimai lietuvių literatūroje arba kodėl mėgstame autofikcinius romanus. Bet aišku, aš pirmą pateikiau paskaitos pavadinimą, paskui pradėjau jau paskaitai ruoštis ir supratau, kad tikslesnis pavadinimas būtų kaip galima skaityti autobiografiškus ir autofikcinius romanus. Tai mano dėmesio objektas yra daugiau mažiau jau 20-ojo amžiaus antros pusės ir 21-ojo amžiaus lietuvių proza ir konkrečiai romanas. Ir aš pati autobiografiškumu literatūroje domėtis pradėjau tikriausiai, nežinau, nuo tada, kai išmokau skaityti. Man kažkaip visą laiką buvo įdomus tas autoriaus ir kūrinio santykis, apskritai kaip tie rašytojai rašo, kodėl jie rašo. Ir kalbant apie literatūrą, autoriaus ir kūrybos santykiai egzistuoja du tokie tarsi visiškai priešingi požiūriai. Tai kad literatūroje nesvarbu kokio asmenio ar pirmu ar trečiu pasakojama, tas pasakojimas visą laiką yra asmeniškas ir tai yra kalbantis autorius, kuris mums, skaitytojams, savo tekstu nori kažką pasakyti, perduoti kažkokią žinią. Ir mūsų užduotis yra tą žinią tinkamai suprasti. O kitas toks jau postmodernistinis požiūris, su kuriuo susipažinau studijuodama universitete, tai kad visa literatūra yra pramanyta ir autorius kaip toks tekste jis mums nekalba, mums kalba pats tekstas ir mes turime būtent suprasti tekstą, o ne bandyti žiūrėti kažkur anapus teksto ir mąstyti ten apie autorių ar kitas figūras. Ir, žodžiu, arba viskas yra autobiografiška literatūroje, arba autorius yra miręs ir joks autobiografiškumas apskritai neįmanomas, nes, kalba. Tai aš manau šiandien jau po daugybės metų, kad tiesos yra ir tam pirmam, ir tam antrame požiūryje. Tik tikriausiai tiek į vieną, tiek į kitą nereikia gal labai rimtai žiūrėti. Ir aš pati jau rimčiau autobiografiškumu pradėjau domėtis doktorantūros metais. Aš rašiau disertaciją apie literatūrinės Lietuvos poetų ir poečių biografijas. Ir ta literatūrinė biografija bus vienas iš tokių irgi mano svarbesnių savokų, kurios galėtų padėti skaityti ar suprasti tuos autobiografiškus ir autofikcinius romanus. Ir taip pat aš pati autofikciją išbandžiau jau praktiškai, rašydama savo romaną, kai aš buvau malalietka, kuris, iš esmės ir buvo pristatomas ir aš su tuo pristatymu visą laiką ir sutikdavau, kad tai yra autofikcija. Tai vad man yra svarbios tos savokos autobiografiškas romanas, autofikcinis romanas, literatūrinė biografija ir taip pat metamodernizmas. Čia tokia visai dar pakankamai nauja lietuvių literatūrologijoje savoka, kartais tas metamodernizmas dar vadinamas ir naujuoju nuoširdumu. Ir aš manau, kad tam tikrais aspektais būtent autofikcija ir metamodernizmas jie persikloja ir turi gana daug panašumų. Tai aišku, paprasčiausiai yra, kai mes kalbame apie autobiografinę literatūrą. Autobiografinė literatūra iš pažiūros yra skaidri
ir tas skaidrumas susijęs su tiesosakos paktu, kurį sudaro autorius arba tekstas, na, žiūrint, kokią mes ar postmodernistinę, ar labiau modernistinę perspektyvą pasirenkame, ir skaitytojas. Tai tiesosaka aš čia vartoju tokia labai nesemiotinė, na, elementaria prasme, kad tiesosaka yra įsipareigojimas sakyti tiesą. Ir autobiografinė literatūra, kuri iš esmės net nėra priskiriama grožiniai literatūrai, tai yra ne fikcija arba negrožinė, įsipareigoja sakyti tiesą. Čia dar kitas klausimas, aišku, kiek literatūra apskritai gali sakyti tiesą, bet aš sakyčiau, čia jau tokia literatūros filosofija labiau būtų. Tai autobiografija yra savojo gyvenimo aprašymas, siekis savo gyvenimui suteikti tam tikrą loginę seką savo gyvenimo įvykių, sudėlioti juos, įvertinti. Ir tas įsipareigojimas sakyti tiesą čia yra maksimalus, todėl jeigu paaiškėja, kad autobiografijos autorius ar autorė mini faktus, kurie iš tiesų yra pramanyti, na, kitaip tariant, jeigu autorius ar autorė meluoja, tai autobiografija tampa nerelevantiška, tai yra neprasminga. Sakome, kad forma, šiuo atveju autobiografijos forma, nesutampa su turiniu, nes turinys yra fikcija. Ir na, tokios autobiografijos, nebent jeigu jos jau iš anksto pristatomos kaip žaidimas autobiografijos žanrų, jos tiesiog netenka kultūrinės vertės. O autobiografiška literatūra jinai jau yra daug slidesnė ir daug problematiškesnė, nes dažniausiai autobiografiškos literatūros autorius arba autorė tiesosakai neįsipareigoja ir paprastai netgi būna taip, kad autorius ar autorė neigia savo teksto autobiografiškumą ir sako, kad na čia tik tai sutapimas arba tiesiog na tai yra tik toks atvejis, tai ne su manim, tai ne apie mane. Ir todėl mums kaip skaitytojams dažnai su tokiais tekstais susidūrus kaip tik ir labai knieti ten šifruoti ir ieškoti tų autobiografiškų nuorodų, autobiografiškų kontekstų. Ir čia vėlgi jau kyla tas klausimas, kiek tų nuorodų mes turime atrasti, kiek sutapimų su veikėjais ir autorium ar autorė, jo ar jos biografiją tekste mes turim atpažinti, kad jau galėtumėm sakyti, jog romanas yra autobiografiškas. Arba ką daryti tais atvejais, kai mes tuos sutapimus atpažįstame, atrandame, bet vat, autorius ar autorė savo teksto autobiografiškumą neigia. Ir kai aš pradėjau studijuoti universitete, tas autobiografiškumas literatūroje buvo laikomas greičiau savotiška yda nei privalumu, tuomet buvo labai populiarios įvairios poststruktūralistinės teorijos, taip pat intertekstualumas. Ir na, autobiografiškumas buvo laikomas tokiu kaip ir, nežinau, menkesniu kūrybiškumu, neva neturėjo fantazijos kažką sukurti, tai tiesiog aprašė savo patirtis. Na, jeigu ten aprašyta gražiai ir meniškai, tuomet tekstas gali būti vertingas, bet iš esmės tuo metu, tai buvo 20 amžiaus, 21 amžiaus pradžia, buvo labai populiarūs tie vadinamieji postmodernistai, tai Marius Ivaškevičius, Undinė Radzevičiūtė. Šiandien aš jau kaip kritikė pastebiu, kad situacija labai pasikeitusi. Autorius sugrįžo, kartu su autorium sugrįžo ir autoriaus intencijos, ir autoriaus atsakomybė, ir taip pat autoriniai įvairūs kontekstai, autoriaus tautybė, tapatybė, pažiūros. Autobiografiškumas literatūroje dabar labiau vertinamas kaip tikrumo ir patrauklumo šaltinis, tai kuo lengviau patikėti. Todėl ir jau literatūrologijoje autobiografiškumas tampa savotišku, na, tokiu tyrimų vertu objektu. Bet jeigu tiesiog mąstome apie skaitimą tos autobiografiškos literatūros, tai aš manau, kad autoriaus biografija ir jo gyvenamasis kontekstas
prasmingiausiai gali būti pasitelkiamas skaitant literatūrą kaip priemonė tekstą sužmoginti, suaktualinti, pritraukti prie mūsų patirties. Ir čia aš manau, ypač šitas požiūris ar skaitimo būdas perspektyvus, būtent skaitant kanoninius kūrinius. Labai dažnai mokiniams, kiek man pačiai tenka jau mokyklose kalbėti apie literatūrą, tie 20-ojo amžiaus ar net 19-ojo amžiaus pabaigos autoriai atrodo, tarsi neberealūs, nežmogiški paveikslėliai labiau, o ne, žmonės iš kūno ir kraujo. Ir šiuo atveju, vat, tas autoriaus biografijos ir, jo gyvenimo tam tikri pėdsakai tekste gali padėti geriau ne tik tekstą suprasti, bet ir patį kontekstą atverti. Tarsi atpažinti, kad tas klasikas ar klasikė yra taip pat žmogus. Ir šia prasme literatūra gali būti suvokiama ne tik kaip žodžio menas, kaip tam tikra raiškos priemonių visuma, bet ir kaip asmeninės patirties tam tikras ženklas, kaip gyvenimo laikmečio ženklas. Ir autorius rašydamas, nesvarbu ar sąmoningai ar nesąmoningai, savo tekste taip pat palieka ir tam tikrus savo tokius kaip kūniškus ženklus, pėdsakus, atspaudus, kurie liudija buvus gyvenimą, buvus istoriją, buvus tą tikrumą. Ir tie pėdsakai, aišku, jie gali būti ryškesni arba mažiau ryškus. Pati aš visai neseniai patyriau tokį įdomų atradimą, skaitydama Šatrijos raganos autobiografinę apysaką Sename dvare. Aš pati net šitą apysaką linkčiau mažuoju romanu vadinti, ypač vertinant, jau tokiam šiandieniniam kontekste, bet, oficialiai tai vis tiek yra apysaka. Ir nei mokykloje, nei universitete kažkaip skaitant šitą tekstą, tas autobiografinis kontekstas nebuvo pritraukiamas, bet labai įdomu, kad kūrinys jisai pasirodė 1922, likus 8 metams iki pačios Šatrijos raganos mirties. Jos artimieji, tiek motina, tiek broliai jau buvo mirę, ir čia mes matome patį tą, tokį teksto konstravimo principą, kaip retrospektyvą, kaip prisiminimą. Moteris pasakotoja atsimena savo mirusią motiną ir savo buvusį gyvenimą. Ir irgi mane labai nustebino vėliau, kai aš pradėjau jau domėtis, kad tas senasis dvaras aprašomas apysakoje yra realus, tai yra Užvenčio dvaras, vėlgi toks laiko ženklas, pėdsakas. Čia Šatrijos ragana gyveno 2 metus, nuo 94 iki 96, ir kartu su jos šeima čia atvyko ir kunigas Kazimieras Bukantas. Ir vėlgi, jų ta santykių linija, kuri dabar yra irgi nemažai jau ir tyrinėjama, ir aprašinėjama, labai iš tiesų subtiliai ir gražiai atsispindi mamatės ir to jos sielos draugo pono Jonavičiaus linijoje. Tai aš manau, šitas Šatrijos raganos gyvenamasis kontekstas labai iš tiesų padėtų suprasti tai, kas dabar mums jau atrodo, nutolę, ta ir sielų draugystė, ir širdies šauksmas, ir pasirinkimas tam šauksmui nepaklusti, kaip meilė, kaip pareiga, ir meilė kaip laisvas pasirinkimas. Su tuo autobiografiniu pačios autorės kontekstu jisai tampa daug gyvesnis ir daug tikresnis, ir man atrodo vėlgi gana toks svarbus ir reikšmingas dalykas, būtent jau šiandienos literatūrologijoje, kad vis drąsiau mes kalbame apie autorių biografijas. Ir čia būtų ne tik Šatrijos ragana ar tarkim Žemaitė, bet pavyzdžiui Janinos Degutytės visą kūrybą tarsi iš naujo aktualizuojantis jos laiškų susirašinėjimų tiek su motina, tiek su gyvenimo drauge, tiek su drauge pasirodymas. Vėlgi tą ganėtinai jau tikriausiai net ir mano kartai nutolusią poetės kūrybą leidžia patirti ir perskaityti visiškai iš naujo.
Ir vat aš manau, kad šiuo atveju labai svarbus dalykas tiek, pavyzdžiui, Šatrijos raganos, tiek skaitant Vinco Mykolaičio Putino altorių šešėlį, yra tas reiškinys, kurį aš pavadinau literatūrinė biografija svarbus. Nes šiuo atveju mes skaitydami Šatrijos raganos kūrinį arba Mykolaičio Putino altorių šešėlį, aišku, mes matome vienaip ar kitaip Liudo Vasario personaže ir patį autorių, prozininką ir poetą, bet kaip juos suvesti ir kaip juos vat, sutapatinti, kuomet nei mes renkamės sakyti, ne čia vien tik tai fikcija, arba ne čia viskas autobiografiška, čia taip kaip buvo, nu, nes mes aišku suprantam, kad tai vis tiek yra fikcija. Tai ta literatūrinės biografijos sąvoka, manau, yra gana produktyvi. Literatūrinė biografija yra estų semiotiko Jurijaus Lotmano sąvoka. Jisai tiesa jos per daug neplėtojo, yra parašęs vieną straipsnį apie tai, bet daugiau mažiau apskritai Jurijus Lotmanas, jisai toks buvo teorinių sąvokų kūrėjas ir jam matyti didžiausias džiaugsmas buvo būtent jas kurti, o ne po to konceptualizuoti ir tikslinti, kaip pavyzdžiui Algirdas Julius Greimas. Tai aš tiesiog tą literatūrinę biografiją vėliau kaip sąvoką šiek tiek jau ir pasiremdama tuo lietuviškuoju kontekstu, lietuvišką medžiagą, kažkiek savo prisitaikiau, bet iš esmės, kas yra ta literatūrinė biografija? Tai literatūrinė biografija iš esmės apima būtent viešą rašytojo ar rašytojos vaizdinį. Tai nėra ta tikroji biografija, tai yra būtent tai, ką mes, skaitytojai tekstų, vartotojai apie autorių žinome. Ir literatūrinė biografija su tikrąja biografija visada persidengia, bet nebūtinai sutampa, nes vieni autoriaus gyvenimo aspektai tampa vieši, o kiti jie taip ir lieka privatus ir nežinomi. Iš ko susideda literatūrinė biografija? Tai ilgą laiką pagrindinis literatūrinės biografijos dėmuo ir buvo meninė kūryba ir taip pat autoriaus kūrybos recepcija. Tai ir recenzijos, bet ir visokie gandai, ten amžininkų prisiminimai. Iš to mes turime tokį, visetą, kas yra vienas ar kitas autorius. Tarkim, visi žinom, mąstydami apie Vincą Mykolaitį Putiną, kad vat, jis irgi studijavo seminarijoje. Kitas dalykas, kad jisai dėstė universitete, jo ten tokie įdomus tie santykiai su moterimis. Daugiau mažiau mes žinom tiek, kiti dalykai dažniausiai lieka kažkur nugludę. Šiais laikais, jau 21 amžiuje, socialinių medijų amžiuje, labai svarbi irgi literatūrinės biografijos dalis tampa tas viešas rašytojo ar rašytojos savivaizdis, kurį jis ar ji kuria būtent pasitelkdami socialinius tinklus. Ir socialiniai tinklai šią prasme suteikia ypatingos laisvės tą savivaizdį kurti ir valdyti pačiam arba pačiai, nes anksčiau didesnę literatūrinės biografijos, tokį kaip svorį ar dalį turėjo būtent kūryba ir recepcija. Dabar netgi egzistuoja tokie atvejai, kai literatūrinė ar kultūrinė biografija susiformuoja anksčiau nei pasirodo pirmosios knygos. Tai dažniausiai tai nutinka su tokiais visokiais, žvaigždėmis, ten žymiais aktoriais ar nuomonės formuotojais. Man, pavyzdžiui, visai įdomus atvejis yra Algirdo Kaušpėdos, kuris tikriausiai pirmą kartą literatūroje pasirodė būtent kaip veikėjas Jurgos Ivanauskaitės romane Pragaro sodai. Ir jo biografija ir Jurgos Ivanauskaitės ir Kaušpėdos santykiai rašytojai buvo kaip įkvėpimas, kuriant būtent tą tokio fatališko vyro figūrą Pragaro soduose, o pats Algirdas Kaušpėda jau kaip rašytojas debiutavo daug vėliau. Bet vėlgi jo ta kultūrinė biografija tiek ryški, kad jinai atsiduria kitų tekstuose.
Taip, ir tas autobiografiškumas ir literatūrinė biografija, jinai sukuria tokį labai specifinį aspektą, kad mes skaitydami, pavyzdžiui, Altorių šešėlį, Liudą Vasarį ir Vincą Mykolaitį Putiną suvokiame be abejo kaip netapačius. Na, antrasis Mykolaitis Putinas yra kūrėjas, sukūręs pirmąjį Liudą Vasarį, bet jų vaizdiniai mums savotiškai persidengia kaip dviguboje ekspozicijoje. Antanas Škėma ir Antanas Garšva, vat šita literatūrinės biografijos prasme yra toks unikalus personažas, nes tikriausiai kiekvienas iš mūsų, kiekviena iš mūsų skaitydami Baltą drobulę ir kas kart vat, perskaitę Antanas Garšva, bent jau aš nežinau, aš visą laiką matydavau tą chrestomatinę Antano Škėmos nuotrauką su smilkstančia cigarete, juodai balta ir man tas Antano Garšvos personažas veikėjas, jis visą laiką buvo iš dalies ir Antanas Škėma. Tarkim, Nijolės Miliauskaitės poetės literatūrinė biografija ir jos recepcija irgi be galo įdomi. Aš pati patyriau šitą efektą. Man patiko nuo mokyklos Nijolės Miliauskaitės poezija ir aš pirmam bakalauro kurse rašiau iš jos eilėraščių kursinį darbą. Ir mane be galo nustebino tas faktas, kurį aš sužinojau jau kokiam trečiam kurse, kad Nijolė Miliauskaitė iš tiesų nebuvo našlaitė. Našlaitystės motyvas jos poezijoje yra labai stiprus ir labai ryškus, persmelkiantis visą kūrybą. Ir dažniausiai ir pati poetė tuose retuose interviu, nes jinai retai juos duodavo, minėdavo savo tą vienišumą, prieglaudą, vienatvę. Ir aš be galo nustebau sužinojusi, skaitydama jau Nijolės Miliauskaitės, po Nijolės Miliauskaitės mirties, jos artimos draugės Sigito Gedos žmonos Gražinos Gedienės sudarytus atsiminimus, kad Nijolė Miliauskaitė iš tiesų nebuvo našlaitė. Jinai turėjo mamą, turėjo seserį, negyveno prieglaudoje, jinai tiesiog mokėsi internatinėje mokykloje. Ir vat čia tas labai toks fenomenalus atvejis, kai kūryba ir kūrybos recepcija ir pačios poetės kūriamas savivaizdis taip stipriai suformuoja tą vaizdinį mūsų skaitytojų sąmonėse, kad tikroji biografija ir tikrasis faktas, jog poetė iš tiesų nebuvo našlaitė, na kažkaip tarsi vis tiek neįtikina, vis tiek labiau norisi tikėti tekstais. Autobiografiškoje literatūroje tos nuorodos į rašytojo ar rašytojos biografiją paprastai yra pridengtos netiesioginės arba netgi patys autoriai jas neigia, kaip, na, tarkim, ir Vincas Mykolaitis Putinas, jis niekada nesakė, kad, tarkim, Liudas Vasaris yra jo alter ego. Na, taip rašoma remiantis asmeninę patirtimi, bet tai ne apie mane. Ir greičiausiai būtent dėl to, kad autobiografiškos literatūros atveju patys autoriai yra linkę neigti ar kvestionuoti savo kūrybos autobiografiškumą, mums skaitytojams atsiranda toks didelis smalsumas tyrinėti ir aiškintis, kas ten tikra ir kas ten pramanyta. Paprastai autobiografiškos literatūros jau ir raiškos aspektai yra specifiniai, dažniausiai tai nėra pirmo asmens, o būtent trečio asmens pasakojimas ir taip pat retai kada sutampa, dažniausiai ir nesutampa pagrindinių veikėjų ir autorių vardai. Ir čia Balta drobulė yra toks įdomus atvejis, aš jį, sakyčiau, priskirčiau netgi tokiam jau ribiniam atvejui tarp autobiografiškos literatūros ir autofikcijos, kadangi Antanas Škėma ir Antanas Garšva, jie dalinasi tuo pačiu vardu,
sutampa taip pat ir nemažai jų biografijos detalių. Na, tikriausiai vienas iš tokių žinomiausių faktų ir skaitant Baltą drobulę minimas, kad ir drobulės autorius Antanas Škėma taip pat dirbo liftininku, taip pat jisai emigravo į JAV ir iš čia, na, toks atsiranda labai įdomus, įtampų kupinas žaidimas. Bet vis dėlto, vėlgi, mąstant apie autobiografišką romaną ir autofikcinį romaną, Baltos drobulės tikriausiai vien jau istoriškai nebūtų galima priskirti autofikcijos žanrui, nes pats autofikcijos terminas į apyvartą įeina 20-ojo amžiaus 8-metyje. Tai yra jau, na, 20-ojo amžiaus antrosios pusės ir pabaigos ženklas, bet tokiu savotišku trendu autofikcija tampa jau 21 amžiuje. Ir čia mes tikrai be galo daug tų autofikcinių romanų turime ir verstinių, tikriausiai Knausgardo ta tetralogija mano kovos yra vienas iš tokių žymiausių visam pasauliu žinomų autofikcinių romanų. Ir kuo autofikcija iš esmės skiriasi nuo autobiografiškos literatūros, kuo autofikcinis romanas skiriasi nuo autobiografiško romano, tai tuo, kad autofikcijoje yra labai svarbus tas asmeninis autoriaus ir intencionalus pasirinkimas kalbėti aš vardu ir sąmoningas autobiografinių detalių ir pramanų supynimas. Ir šia prasme autofikcija jinai nėra nei tiesa, nei visiška fikcija, bet ir tas autobiografiškumas, skirtingai nei autobiografiškoje kūryboje, yra neslepiamas, o net kaip tik labai pabrėžiamas. Tai dažniausiai sutampa būtent autoriaus ir pagrindinio veikėjo ar veikėjos vardai, bent jau žymiausios biografijos detalės, tos nuorodos atviros, rašoma pirmuoju vardu, pirmuoju asmeniu. Tai Rimanto Kmitos Pietinė kronika tikriausiai būtų toks vienas iš žymiausių ir pačių pirmiausių pirmeiviškų autofikcinių romanų lietuvių literatūroje, kuris, na, ir sąmoningai irgi pasirinko kitą su autofikcija susijusi svarbų elementą, tai yra brandos romano žanrą ir taip pat populiariojo romano žanrą, nes autofikcija ir apskritai 21 amžiaus literatūra gana skeptiškai žiūri jau į tuos tokius rimtuosius, didžiuosius romanus ir mėgsta laviruoti tarp aukšto ir to tokio ne žemojo, labiau gal populiariojo žanrų. Tai viena vertus tos nuorodos autofikcinėme romane yra labai atviros, kita vertus fikcijos dėmuo jisai iš karto nurodo, kad jokio čia tiesosakos pakto sudaryti autorius ar autorė su skaitytojais net neplanuoja. Vis tik tai yra ne rašymas apie save, o fikcijos apie save kūrimas. Ir šiuo atveju rašytoja Akvilina Cicėnaitė savo esė labai, aš manau, taikliai ir tiksliai autofikciją įvardino kaip neautentiškas autentiškumas. Tai toks oksimoronas, kuris, kaip pamatysim truputį vėliau, ir metamodernizmui labai puikiai tinka. Ir vat aš manau, būtent dėl to tie autofikciniai romanai, skirtingai nei autobiografiški romanai, mūsų skaitytojų visai kažkaip netraukia aiškintis, kas ten yra tikra, o kas ten yra pramanyta. Tarkim, skaitydami Pietinę kronikas, mes, na, kažkaip nelinkę demaskuoti, tarkim, Rimanto Kmitos, kad jisai ten savo prisiskyrė kokius nors sportinius laimėjimus, ne tuos, kuriuos iš tiesų gavo, arba, nežinau, ten keliavo kažkur ar bendravo su žmonėmis, su kuriais iš tiesų nebendravo. Taigi vis tik mes tuos autofikcinius romanus ir pasąmoningai skaitome kaip, na, savotišką žaidimą asmeninio mito apie save kūrimą, bet ir tas pats kūrimas, jisai įgauna tokį savotišką
ironišką matmenį. Ir čia jau, man atrodo, irgi prasminga tampa ir metamodernizmo sąvoka, kuri taip pat yra 21 amžiaus toks, na, teorinis konceptas, bandymas paaiškinti net ne tik prozą, lietuvių literatūrologijoje apskritai metamodernizmas daug dažniau taikomas, kalbant apie poeziją. Pavyzdžiui, vat visai neseniai teko recenzuoti straipsnį, kur Giedrės Kazlauskaitės ir Indrės Valantinaitės poezija analizuojama pasitelkus metamodernizmo terminą. Tai metamodernizmo šito termino tėvai yra kultūros teoretikai Vermulenas ir Vandenakeris, ir toks pamatinis straipsnis yra 2010 metais pasirodęs pastabos apie metamodernizmą. Tai kas yra tas metamodernizmas? Jis yra savotiškas vėlgi oksimoronas, kaip ir Akvilės Cicėnaitės ta autofikcija apibriešta kaip neautentiškas autentiškumas. Tai metamodernizmas vadinamas dažnai ir Vandenakerio straipsnėje įvardyjamas kaip ironiškas nuoširdumas. Nu, va čia tikriausiai ir yra labai geras tiems visiems autofikciniams romanams ir autofikciniams tokioms išpažintims, suprantant, kad išpažįsti ir kartu ironizuojant save, ką tu čia išpažįsti, tas ironiškas nuoširdumas kaip veiksmas, kaip tam tikras atsiverimas, bet kartu ir atsitolinimas, man atrodo labai svarbus ir gana tiksliai nusakantis. Ir metamodernizmas jau kaip ir terminas mums sufleruoja, yra reakcija į postmodernizmą, į jo tą tokį visiškai subjektivumo, asmeniškumo atsisakymą, autoriaus mirtį, įsivaizdavimą, kad tekstai kalba per tekstus ir čia jokių intencijų nėra. Tai metamodernizmas jisai vėl atsigręžia į autorių ir autorę, į jo gyvenamąjį kontekstą, į jo ar jos asmenybę, į jų lytį, rasę. Šitie dalykai į tą kūrinio prasminį lauką sugrįžta, bet metamodernizmas jisai nebesiremia tuo tokiu betarpišku modernistiniu ir atėjusiu, aišku, iš romantizmo tikėjimu, kad, na, aš rašau savo krauju arba tai, ką parašiau, tai yra tikra. Metamodernizmas ir čia įsiveda tą ironišką distanciją, ar tikrai tai, ką aš rašau, yra tikra, kas iš viso esu aš šitam tekste, ar galų gale, kad aš pati net nebežinau, kur mano tekste baigėsi tiesa ir kur prasideda fikcija. Ir tiesą sakant, tai yra tikriausiai, na, gana tokia dažna patirtis kūryboje. Ir šiandienos lietuvių literatūroje iš tiesų tas subjektyvus balsas, autobiografiškumas, taip pat jusliškumas, apskritai kūniškumas tampa vis svarbesni. Metamodernizmas taip pat kaip, na, toks kalbėjimo būdas, ir tas kalbėjimas jisai gali būti, aišku, tiek tekstinis, tiek, tarkim, vizualus. Jis labai mėgsta vėlgi tuos tapsmo ar tapatybės pasakojimus. Ir vienas iš tokių esminių yra brandos romanų žanras. Tai brandos romanai ir metamodernizmas, jie labai draugauja. Kitas dalykas yra fragmentiškumas pasakojimo ir toks savotiškas eseistiškumas. Tai čia irgi įdomu, bet grįžtant prie Giedrės Kazlauskaitės kūrybos, poezijos jau, kad jos naujoji knyga Marielė, kaip pati autorė anotacijoje rašo, yra ten ne kokia lyrika ar poezija, jinai savo eilėraščius įvardyja kaip publicistinius eilėraščius. Ir vėlgi va čia matom tą tokį specifinį žanrinį apibrėžimą, kuomet vengiama tų tokių didelių terminų. Prozoje iš tiesų irgi labai panašios tendencijos yra.
Tie didieji pasakojimai, didieji naratyvai metamodernistinėje perspektyvoje ir mąstant apie autofikciją išlieka mums kažkaip įtartini, savotiškai ideologiškai ribojantis. Labai dažnai autoriai pasirenka savo autofikcinius romanus neužbaigti. Tarkim, mano romanas, kai aš buvau malalietka, irgi gana daug priekaištų sulaukė, kad ten tarsi, na, nėra tokios viską išrišančios pabaigos, kaip tarsi ta pasakotoja Virga, jinai vis bando subręsti ir niekaip nesubrenda. Ir tai įdomu, nes tiesą sakant, tuo metu aš apie jokį metamodernizmą, kai rašiau savo knygą, negalvojau. Iš vis šitas terminas dar lietuvių literatūrologijoje buvo neatsiradęs. Dabar, kai jau pati retrospektyviai galvoju apie savo kūrybą, atrodo, o iš tiesųgi mano romanas turi daug tų metamodernistinių aspektų. Aš manau, kad savo fragmentiškų pasakojimų ir taip pat tuo, kad pasakotoja nuolat savo nuostatas vertina ir persvarsto. Akvilinos Cicėnaitės anglų kalbos žodynas galėtų toks būti kaip etaloniškas autofikcinio ir metamodernistinio romano pavyzdys, nes jis, na, tarsi vadovėliškai sutraukia visas tas tokias svarbesias savybes. Viena vertus pasakojimas labai subjektyvus, yra be galo daug autobiografinių nuorodų. Autobiografiškumas kaip autofikcija ir dera čia yra neslepiamas, o kaip tik pabrėžiamas. Pasakotoja atvirai prisistato kaip Akvilina, daug savo biografijos elementų, aspektų rašytoja kūrinyje mini. Taip pat atsiranda ir, na, tam tikras tas specifinis COVID periodas, kuomet ir vyksta pagrindinis romano veiksmas. Būtent per COVID epidemiją Australijoje gyvenanti pasakotoja su savo vyru leidžiasi tiesiog keliauti mašina po šalį ir šiaip svetima, nes jinai yra atvykėlė, kaip ir jos vyras. Jie abu kalba angliškai, nors jų abiejų gimtosios kalbos nėra anglų. Ir iš to susikuria tas toks fragmentiškas pasakojimas tiek apie kalbėjimą, apie rašymą, tiek ir apie santykius. Ir šią prasme, manau, labai vat, įdomus yra tas irgi iš metamodernistinių perspektyvų žvelgiant Vandenakerio apibūdinimas, kuris metamodernizmą suvokia kaip, ar tiksliau aiškina pasitelkdama švytuoklės metaforą, kad metamodernistinis subjektas ar subjektė nuolat blaškosi tarp modernistinio ar net romantinio tokio entuziazmo, noro išreikšti save, bet kartu ir nuolat juntama ta postmodernistinė ironija, kad visą laiką svyruojama tarp vilties ir melancholijos, tarp naivumo ir savotiško suktumo, nes ir autofikcijoje, ir metamodernistiniuose pasakojimuose, tiek poezijoje, tiek prozoje, tas autorius arba autorė sąmoningai kuria fikciją apie save, rašo apie save, bet visiškai neįsipareigoja sakyti vien tik tiesą. Kitas, man atrodo, toks irgi visai įdomus, skaitant būtent ir mąstant apie autobiografiškumą kūryboje, apie autofikciją ir apie metamodernizmą, yra visai neseniai, praeitais metais pasirodęs Linos Simutytės romanas Raudonasis albumas. Tai jisai taip pat kaip ir Akvilinos Cicėnaitės, kaip ir mano malalietka, yra fragmentiškas, gali būti skaitomas kaip tam tikras apsakymų romanas, nes kiekvienas skyrius gali būti suvokiamas kaip atskiras apsakymas. Labai įdomus yra žaidimas būtent vardais. Simutytės pagrindinė veikėja yra vardu Elena. Ir čia mes iš karto matom tą tokį sąskambį jau būtent per fonetinį lygmenį Lina ir Elena. Jeigu išimtum iš Linos I ir įdėtum E, tai būtų
tas pats vardas, bet juokingiausia, kad kalbindama autorę, aš jos paklausiau apie šitą žaidimą vardais ir jinai pasakė, kad Elena iš tiesų yra jos antrasis vardas, tai yra krikšto vardas ir kad jinai sąmoningai jį pasirinko būtent savo veikėjai. Taip pat autobiografinį kontekstą nurodo veiksmo vieta romane. Pagrindinė veikėja Elena grįžta nutraukusi studijas į savo gimtąjį miestelį, kuris ne vieną kartą yra įvardyjamas kaip naftininkų miestelis. Pati Lina yra kilusi iš Mažeikių ir tenais augusi. Ir tokiu būdu yra kūriamas tas tarsi autobiografiškas pasakojimas, bet kartu ir nuolat savotiškai greunamas, nes atsiranda tas toks magiškas, fantastinis lygmuo, kur miestelis ir pačios Elenos gyvenimo įvykiai jau įgauna ir tarsi, na, tokią mitinę perspektyvą. Tai čia mes dar tokius turime du sluoksnius. Viena vertus toks brandos romanas, jaunos moters pasakojimas, kita vertus ir bandymas mitologizuoti visą tą 2000-ųjų mažojo miestelio kasdienybę ir realybę. Tai va, tai tiek aš jums norėjau papasakoti apie autobiografiškumą, autofikciją, apie išpažintiškumą ir asmeniškumą prozoje. Ir taip pat metamodernizmą ir kaip mes galėtumėm tokio tipo literatūrą skaityti ir aiškinti, negrįždami prie to, tarkim, jau nekartą dekonstruoto autorių intencijos ar autoriaus kaip nu, kažkokio autoriaus ir kūrinio kaip atvaizdo ir veidrodžio metaforos, o suvokdami tą patį autobiografiškumą ir netgi na, autoriaus asmenybę kaip savotišką sukurtą dalyką, tiksliau nuolat kūriamą ir perkūriamą su kiekvienu tekstu ir vis besikeičiantį. Tai suteikia kartu ir gal tokios irgi laisvės išvengti to na, bandymo literatūrą kažkaip pernelyg įsprausti per prievartą į kažkokius jau asmeninius rašytojo gyvenimo kontekstus, kurių jis ar ji galbūt visai ir nenorėtų atskleisti. Čia gal tokia irgi iš mano pusės ta kritika visam tam psichoanalitiniam skaitimui, kuomet labai dažnai kūrinys pasitelkiamas na, kaip būdas psichoanalizuoti patį autorių ar autorę. Tai aš manyčiau, ta literatūrinė biografija kaip viešas vaizdinys, jis leidžia ir to psichoanalizavimo išvengti, jeigu jo išvengti norime. Taip.